Džiaugiamės pravedę pirmuosius olimpinių vertybių ugdymo programos mokymus Pumpėnų gimnazijoje. Turėjome galimybę pristatyti OVEP programos leidinius ir parodyti, kaip praktiškai pedagogai galės šios užsiėmimus taikyti savo pamokose. Daugelis galvoja, kad olimpinės vertybės siejasi tik su sportu. Iš tikrųjų, jos siejasi su mūsų visų kasdieniu gyvenimu. Pagrindinės olimpinės vertybės yra tobulėjimas, pagarba ir draugystė, kurias galima pritaikyti kiekvienoje pamokoje. Kiekviename žingsnėje savo gyvenime. Džiaugiamės, kad Pumpėnų gimnazijos pedagogai aktyviai įsitraukė į veiklas, kūrė savo užsiėmimus, planavo, kaip jie šias vertybės, šiuos leidinius panaudos savo kasdieninėme darbe. Ir norime pasveikinti gimnaziją, kad turi tokius šaunius pedagogus. Ir tikimės, kad mūsų parodyta kryptis su OVEP leidiniais, olimpinėmis vertybėmis, tik leis jiems tobulėti savo darbe. Tikimės, kad šios olimpinės vertybės taps jų bei jų auklėtinių gyvenimo dalimi.